Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguoto pokalbius ir kaip žadėjau, savaitgalis yra kupinas gerų dalykų ir šiandien mes turim sekmadienio epizodą, kurį rašinėjom šeštadienį, yra baisiai karšta, vat, radiacija matosi už manęs, smelkėsi per užuolaidą, bet mes sukandę dantis kalbėsim su Vašingtonu ir aišku ne su ko kitu, bet su mūsų laidos gerų bičiulių, buvusių premjerės patarėjų, ekonomistų Vaidu Navicku. Tai sveiki, Vaidai. Labą dieną, Edvinai. Ir Vaidas pastaruoju metu kantriai sukandęs dantis vaikšto po respublikonų think tankus ir renka informaciją mūsų kraštutiniai dešiniai. Tai šiandien jisai su mumis pasidalins, ką jis ten surinko. O jeigu rimtai, tai mes, manau, pakalbėsim apie tas nuotaikas, kurios vyrauja Amerikoje ir užsienio politiką, matyti Lietuvos kaip jis to koreliuoja, nes net ir Marius Laurinavičius po biškį keičia intonaciją savo žodžiu socialiniuose tinkluose. Taip kad panašu, kad kažkokie pasikeitimai vyksta. Tai Vaidai, nuo ko mes pradedam? Gal kokią anekdotą papasakosit mum? Baig tu, Edvinai. Tai, ne, nu, praužė NATO 75-osios ten sukaktuvės. Ir nežinau, kiek Lietuvoje ten buvo nušviesta, nes atrodo pas jūs dainų šventė, nausėdienės suknelė inauguracijos baliuje, ten yra pas jūs daug svarbesnių reikalų, bet čia Vašingtone buvo NATO viršūnių susitikimas, tai kaip praeitais metais turėjom Vilniuje, tai šį kartą buvo Vašingtone. Tai aš nelabai ten skaičiau, ką mūsų gerbiamieji užsienio politikos grandai kalbėjo, bet vykstant tam renginiui paraštėse, kaip sakoma, vyko smegenų centrų ar tų think tankų renginėliai irgi tam pačiam dalykui skirti. Tai aš per tuos prasėjau ir norėjau apie tuos biškelį pasipasakoti. Tai aš nebejoju, kad mes ten ir išgirsim visas įdomybės. Tai, bet buvo ir mūsų garbių politikų Vašingtone viso samito metu. Ar teko ką nors pagauti už rankovės ir pašnekinti? Ar visi buvo labai užsiėmę? Ne, šį kartą aš nesistengiau to daryti. Aš mačiau, Gabrielius Landsbergis kalbėjo Hudson Institute, kuris yra vienas iš tokių senamadiškų respublikoniškų think tankų. Senamadiškų ta prasme, kad aktyvaus vaidmens siekiančių užsienio politikoje, kas šiuo metu, aišku, toje partijoje yra mažumos požiūris, o visa, jau ten Trumpo aplinko žmonės, pavyzdžiui, aš nuėjau į Heritage Foundation, kur daugiau Trumpo aplinka ir dar buvo Cato Institute. Nu tai tada, kaip sakoma, libertarinis think tankas. Ok, jau. Step by step mes ir klausom, kokios ten yra nuotaikos, kokie yra pagrindiniai, žodžiu, nežinau, talking pointai, topikai, apie kuriuos kontempliuoja šitie think tankai. Jo, tai šiaip jau politinė prasme Amerikoje, tai sakyčiau, nedaug susilaukė iš žiniasklaidos dėmesio tas NATO renginys, arba tiek susilaukė, kiek buvo laukiama Bideno nusišnekėjimų. Tai dabar jau turbūt visi prisimenam, kaip ten Zelenskį Putinu pavadino, paskui viceprezidentę Kamala Harris Trumpu pavadino, tai dabar tas Amerikoje laukimas, kada jis nuspręs, kad jau yra per senas ir toliau nedalyvaus rinkiminėje kampanijoje, bet kol kas dar, kai šiandien kalbam, tai jis dar nėra iš jos pasitraukęs, bet niekam nebuvo įdomu ten, kas darosi su NATO ar Ukraina, bet buvo visiems labai įdomu, kiek nusišnekės Bidenas. Ir man, kai tai plačiau paėmus, tai aš prisimenu, kai Sovietų Sąjungoje augau, tai ten irgi buvo visokių po Brežnevo mirties, ten 82 metais visokių ten senelių buvo nukaršusių valdžioj, tai man po truputį pradeda priminti, kas čia darosi Amerikoje, tai kas darėsi prieš 40 metų Sovietų Sąjungoje. Bet iš to, kas buvo nušviesta šiaip žiniasklaidoje Jungtinių Valstijų, tai kad mėginama buvo, kaip vadinasi angliškai, Trump-proof, ta prasme, paversti NATO atsparia organizacija, jeigu sugrįžtų Trumpas, kaip žinome, ten perkelė Ramšteino tos grupės
vadovavimą iš Jungtinių valstijų į NATO. Ir buvo ten papasakota Ukrainai, kaip jinai yra negrįžtamame kelyje į NATO. Ir aišku, tas nieko nereiškia, nes kai pasikeis prezidentas Jungtinėse valstijose, tai jo, pasikeis ir visa politika, ir todėl jokių negrįžtamų kelių nėra ir negali būti. Tai čia tokia plačiau pažiūrėjus. Nu, okay, jo, tai siauriau, aš vis tiek manau, kad ten kažkokių devil is in the details, tai mes laukiam, žodžiu, pastebėjimą. Jo, iš teigiamos pusės, tai kas ir tos teigiamos pusės, man atrodo, labai nedaug, bet buvome linksniuojami kartu su Lenkija ir kaip Baltijos šalis ir Lenkija, taip sakoma, vienoj frazėje, kad va čia Lenkija ir Baltijos šalys daro daugiau už kitus. Tai nors mes dabar jau su savo mielą vyriausybę ir neįvykusią mokesčių reformą ir visą kitą, kiek suprantu, jau atsiliekame ne tik nuo Lenkijos gynybos finansavimo srityje, bet jau ir nuo savo kaimynų Baltijos šalių, bet vis tiek dar tas Lietuvoje, atsiprašau, Amerikoje dar mūsų neišskiria kaip atsilikelių tų keturių šalių tarpe, o vis dar mūsų į tą gerąją grupę įtraukia. Bet aš mačiau, Lietuvoje yra toks, ir kur buvau Heritage Foundation renginį, vienas iš buvusių prie Trumpo Pentagono gynybos strategijos žmonių, Elbridge Colby, ten irgi buvo, ir aš mačiau, kad prieš tai, prieš porą dienų, galbūt Albinas Januška ten pasidalino Facebook'e, ir mačiau netgi žiniasklaidoje mūsų ten Delfiuose buvo antraštės, kad liepia Lietuvai ne 3 ar 4 procentus išleisti gynybai, o visus 10. Tai tas žmogus irgi buvo vienam iš tų renginių. Tai šiaip iš tos trumpinių respublikonų pusės žiūrint, tai žinoma, kad NATO yra viena iš tų globalistinių organizacijų. Tai jinai pagal prigimtį yra tokia ganėtinai bloga, kur bando pasinaudoti Jungtinių valstijų žmonių dosnumu ir gerumu ir panašiai. Ir tas aukos kompleksas, kaip žinom, su dešiniaisiais, tai tas labai jaučiasi, kad čia jais mėginama pasinaudoti. Ir jeigu politiškai pakalbėt, tai dabar buvo cituojama apklausa, kur kas vertina teigiamai NATO, tai 75% demokratų tebe vertina NATO teigiamai, bet tik tai 43% respublikonų. Tai reiškia, kad jeigu nori būti sėkmingas respublikonas Jungtinėse valstijose, tai NATO nelabai gali remti, nes tada praloši savo pirminius rinkimus ir iš tavęs nieko nebus. Bet šiaip jau dėl to gynybos finansavimo, tai gerai, kad mes to gerojoj grupėj, bet kai amerikonas galvoja apie tai, kiek mes ten išleidžiam, nesiekiam dar 3%, tai Amerika dabar 3,4 išleidžia. Man atrodo, kad mes jau, pasak ministro, siekiam 3,03 ten kažkokiu teigiamiausiu būdu skaičiuojant. Jo, tai siekiam, labai puiku. Bet aš tik norėjau pasakyti, kad kontekstui, kai Amerika jautė grėsmę, kai prasidėjo šaltasis karas ten 6-ame dešimtmetyje, tai išleisdavo virš 10% BVP gynybai, 52 metais išleido 13,9%. Tai kontekstas čia amerikonų galvoje yra, kad jeigu Lietuva mato kažkokią tai didelę grėsmę, tai turėtų elgtis taip, kaip mes elgiamės ten prie 52, 6 dešimtmetyje, kaip kitaip sakant, kai buvo ten branduolinio ginklo varžybos. O Vaidai, kaip pats galvojat, ar taip giliai siekia atmintis, ar Tūlas respublikonas prisimena, kas buvo 6 dešimtmetį? Čia aišku toks spekuliatyvus klausimas, bet aš manau, kad tikrai ne Tūlas atsimena, ten nebent think tankų analitikai, kurie dėlioja skaičius ir visa kita, tai jie vienareikšmiškai žino, bet bendra mainstream respublikonų. Jo, ne, tai think tankai tam ir yra, aš per juos prasėjau, jo, tai va tas Elbridge Colby knyga yra parašęs apie visus šitus dalykus, jisai ganėtinai gerai girdimas ir matomas Jungtinių valstijų žiniasklaidoje ir turbūt užims svarbų postą Trumpo administracijoje, jeigu tokia materializuotųsi. Tai jo, nesvarbu ten
ar žino kažkas, kažkuris tai rinkėjas ten kažkokiam tai Jungtinių valstijų užkampyje, mums yra svarbu ir aš prie ko bandysiu traukti šitą dalyką, kad reikia atrasti būdų atmušinėti tuos naratyvus, nes kai bus kalbama su Trumpu, tai bus būtent va, tokie dalykai minimi, o ne tai, kad neatsimename, kiek mes kažkada tai išleisdavom. Bet vienu žodžiu, tas 3% lietuviški, nors mus ir tebegiria kol kas, nes mus painioja su Lenkija ir kitom Baltijos šalim, tai kontekste amerikoniškame atrodo prastai, mažiau negu jie patys dabar išleidžia ir daug mažiau negu jie išleisdavo, kai rimtai patys buvo užsėjame savo nacionalinių saugumų. Tai čia tada... tie gerieji dalykai jau baigėsi. Žodžiu, dabar jau pakalbėsime apie tai, kas buvo neigiamo akcentuojama, taip? Jo, tai aš vienintelį teigiamą dalyką, kur girdžiu apie Lietuvą, tai kad mes toje gerojoje kategorijoje, kur daugiau rūpinamės nacionaliniu saugumu negu kitos Europos šalys. Bet daug buvo kalbėjimo apie tai, kaip Europa pati turi sugebėti apsiginti. Čia aš kalbu apie būtent tą respublikonišką poziciją. Tai, kad jie patys jaučiasi, kad per daug išleidžia ir per daug jais yra naudojamasi. Tai statistika, kuri ten buvo, pavyzdžiui, cituojama, tai pavyzdžiui, šaltojo karo metu Vokietija turėjo 12 divizijų plus 3 rezervinės divizijas ir pusę milijono karių. Ir čia buvo dar prieš atgaunant rytų Vokietiją. Tai vienu žodžiu sakoma, kad žiūrėkit, ne tik, kad mes galvojame, kad Europa pati gali apsiginti, bet jie yra pademonstravę šaltojo karo metais, kad patys gali turėti didelės kariuomenės ir už tai susimokėti. Tai buvo kalbama, kad bent 3 kartus daugiau turėtų išleisti gynybai Vokietija, ten ne 2%, o 6%. Tai tas mūsų džiaugimasis, kad va čia jau 2% pasiekti ir viskas dabar yra gerai, tai man atrodo, kad nelabai kam tie 2% yra svarbūs. Netgi buvo sakoma, kad tie 2% yra iš lubų pasirinkti be jokio pateisinimo ir šalims, kurios yra arčiau Rusijos, tikrai tų 2% nepakanka. Ir reikia, ir aš šitą jau seniai kalbu, kad reikia kalbėti ne apie procentus nuo BVP, o apie pajėgumus. Tai kokių reikia pajėgumų, kad ar tai Lietuva, ar tai Europa galėtų apsiginti, koks yra, ko trūksta, kitaip sakant, tarp to, ką turime ir to, ko reikia, ir tada kiek tai kainuos ir per kiek metų mes į tą dalyką investuosim ir tuos trūkumus užkamšysim. Tai tas kalbėjimas procentais, tai nei man nepatinka, nei tiems think tankų žmonėms, kurių aš klausiau. Tai, o apie patį kažkokį alternatyvą, žodžiu, nežinau, išstojimo iš NATO ten ar NATO kažkokio tai reformatavimo ar kažko, nes, nu, čiagi didžiausia baimė yra, kad, nu, kad kažkas tokio įvyktų galimai pasikeitus administracijai. Tai apie ką kalba think tankai? Tai aš va būtent to pasitraukimo negirdėjau, tai bent jau mano asmeninis požiūris, aš prieš kokį pusę metų būčiau sakęs, kad tikėtina, kad Trumpas pasitrauks, bet dabar aš sakysiu, kad tai yra nenuspėjamas dalykas. Bet kadangi mes privalome planuoti ne tik geriausiems scenarijams, bet ir blogiausiems scenarijams, tai jeigu aš būčiau Lietuvos sprendimų priėmėjas valdžios atstovas, tai aš tad turėčiau turėti scenarijų, jeigu Trumpas nuspręstų pasitraukti iš NATO. Bet to aš negirdėjau, bet yra kalbama apie kitus dalykus. Tai jeigu tas Europos per mažas prisidėjimas, čia anksčiau būdavo kalbama apie dalyjimąsi naštą, burden sharing, dabar yra kalbama apie naštos perkelimą Europai, tai burden shifting. Ta prasme, kad pripažįstama, kad Jungtinės valstijos turi daugiau reikalų su Kinija, ir kadangi nėra pasiruošusios ir neplanuoja būti pasiruošusios kariauti 2 karus vienu metu, tai reiškia, kad jeigu kažkas tai vyktų
Indijos ramiojo vandenyno regione su Kinija, tai tuomet Europa turi būti pasiruošusi pati save apsiginti. Tai apie tai buvo daug kalbama ir bent jau kai kurie ten kalbėjo, kad jau turi Europa daugumą to, ko jai reikia, kad pati galėtų apsiginti. Ir būtent galvojama buvo, kaip paskatinti Europą susirūpinti šitais dalykais. Bet, ir daugiau pradėti. Vaidai, čia iš karto noriu paklausti, kad kalbama, kad Europa jau turi tai, ko reikia apsiginti. Nu, mes žinom apie tragiškai mažas sausumos pajėgas beveik visų Europos valstybių. Mes žinom tasme apie, nu, tarkim, Vokietijos technikos kiekį ten ir panašiai, tai kur jie išvelgia tuos Europos pasirengimus, nes per tuos paskutinius 2 metus Europoje karo pramonė neužsikūrė, taip kalba žmonės, kurie sukasi arčiau tos orbitos, tai kas čia per prielaidos, va tai kyla klausimas. Tai čia ne prielaidos, o politikavimas. Tai jeigu tavo tikslas, Edvina, yra pasakyti, kad Europa turėtų savimi pasirūpinti, ir jeigu tu komunikuosi žinę, kad ne tik ji jau anksčiau savimi pasirūpino, pažiūrėkime šaltojo karo metu Vokietijos kariuomenės dydį, bet dar ir sakysi, kad ir dabar jau beveik ten yra, kur jai reikia būti. Čia retorika, man atrodo, tik ten daug nebuvo kalbama apie duomenis, kodėl jie taip sako. Tai, bet esminis momentas yra, kad norima paraginti, paskatinti, bet tokiu kietuoju būdu. Tai vienas iš dalykų, kur buvo kalbama, tai kaip greitai turėtų Jungtinės valstijos išvesti savo karinės pajėgas iš Europos. Ir buvo būtent kalbama, kad tas išvedimas Jungtinių valstijų pajėgų yra reikalingas, kad europiečiai patys surimtėtų ir būtų noras išvesti pirmiausia iš Vokietijos, nes Vokietija matoma kaip tas indispensable, nežinau kaip lietuviškai, bet nepamainomas centras. Jeigu Europa sugebės apsiginti, tai Vokietija yra ta šalis, be kurios tai neįvyks. Ir klausimas yra, kaip ta Vokietija paraginti rimčiau žiūrėti į ne tik savo, bet ir į Europos gynybą. Tai pavyzdžiui, viena idėjų yra, kad tas vyriausiasis sąjungininkų pajėgų vadas Europoje, kuris tradiciškai yra amerikonas, tai vienas pavyzdžių būtų, kad tai turėtų būti europietis. Ir tuomet, tarp kitko, buvo kalbama, čia jau tas Cato Institute libertarinis, kur pasisako už ten mažesnį viešąjį sektorių. Tai ne tai, nes mes kažkaip tai galvojam, kad va, čia žiūrėkit, tiek labai trūksta mums amerikonų, kad norėtume, kad jų būtų daugiau Lietuvoje. Bet esmė, jų mąstymė yra, kad jie nori kaip tik sumažinti JAV pajėgas. Tai išvedimas iš Europos leistų Jungtinėms valstijoms sumažinti savo karinės pajėgas. Tai respublikonai, ta prasme, juk Amerikoje yra dešinėje ekonominė prasme, kurie tiki mažesnių viešuojų sektoriumi, mažesniais mokesčiais. Tai žinoma, kadangi nacionalinis saugumas suryja nemažai pinigų, tai niekas jų tarpe nenori didinti išlaidų. Čia ta skirtis tarp trumpinių amerikonų, iš tų respublikonų ir tų senamadiškų, kaip minėjau, ten Hudson Institute, kur buvo Landsbergis nuėjęs pakalbėti. Tai šita trumpinių respublikonų bendruomenė, tai jie nemato, kad būtų didinamos karinės išlaidos. Čia pripažįstamas. Mes suprantam, kad Gabrielius nebandė eiti į laukinių gyvūnų, žodžiu, aptvarą, jisai bandė ten, kur friendly atmosfera. Tai o iš tikrųjų, ar yra kalbama apie kažkokį time frame šitame kontekste, ar čia kol kas tik tai pats naratyvas dar yra tas testuojamas viešoje erdvėje? Tai buvo klausima, kaip greitai reikėtų šitą padaryti, bet manant, kad tai reikėtų padaryti per kitą administraciją, tai per ateinančius 4 metus. Tai o šiaip politinis pozicionavimas, kas svarbu, čia aš kalbu, jeigu kas nors iš, nes aš ėjau į ambasadą, ten su mūsų ambasadorė Plepytė kalbėjau, su kitais žmonėm, nes man vis atrodė,
kad reikėtų galbūt su estais, latviais kažkaip susėsti, nes tie naratyvai tai visiems mums svarbus. Ir jeigu mes leidžiame nieko nesakydami jiems išsikeroti, tai tada bus mums dar sudėtingiau juos atmušinėti vėliau. Bet politinis pozicionavimas, nes žmogui gatvėje nacionalinis saugumas Amerikoje nelabai rūpi, nes čia jo, ten kažkokie karai vyksta labai toli Ukrainoje ir artimuosiuose rytuose, apie Kiniją ten nelabai kas mėgsta galvoti, tai iš esmės JAV rinkimai sprendžiasi ten ekonominiai klausimai daugumoje, o ne užsienio politikos. Tai aš ką pastebėjau, tai kad mėginama pozicionuoti tą Europos per mažą finansavimą savo pačios gynybos, kaip tokį pasinaudojimą jungtinėmis valstijomis ir tokios gan skambios frazės išeina, kad žiūrėkit, čia mes mus kvailiais laiko ir mes finansuojame europiečių 6 savaičių vasaros atostogas, kur Amerikoje ten žmonės gauna savaitę arba 2, finansuojame jų nemokama sveikatos apsauga, kur, kaip žinia, Amerikoje tokio dalyko nėra, nemokama ten švietimą, kur čia, aišku, universitetai yra neapsakomai brangus ir tada visi jauni žmonės, kurie pabaigia universitetą, turi dideles skolas ir ne tik būsto negali įpirkti, bet dar daug, daug metų moka savo skolas universitetams. Tai tas man įdomus buvo pozicionavimas, kad perkreipti iš užsienio politikos į vidinę politiką ir tą aukos tokį kompleksą panaudot, kad žiūrėkit, va čia į mus žiūri iš aukšto europiečiai, o mes va čia juos subsidijuojame ir jie ten atostogauja ir viską gauna nemokamai, o mes va čia va už juos viską sumokam ir už juos viską bandom padaryti. Tai toksai mums ganėtinai nepalankus naratyvas. Nu, mes, kaip sakoma, su džiaugsmu, čia aš dabar šaržuoju, klausom, ar dar kažkas tokio žiauresnio gali būti, nes jau akivaizdu, kad nu, iš to, kas girdisi finktankose, pasak tavęs, tai nu, kažkokios didelės meilės šitam, nežinau, pasaulio policininko vaidmeniu nebeižvilgiam. Jo, tai aš sakyčiau, man toks jausmas buvo, kad esame visgi panašūs Lietuvoje į tą dalyką, nes man atrodo, čia jau taip plačiau paėmus Lietuvos užsienio politiką, kaip jinai buvo praktikuojama šios vyriausybės, bet turbūt ir ankstesnių vyriausybių, tai mums turbūt atrodė, kad mes tokie gudručiai, kur va čia įstojome per savo apsukrumą ten į visokias Europos Sąjungos ir NATO, ir dabar mūsų saugumas jau yra va čia va amerikono problema. Ir kaip amerikonas mus gins. Bet dar yra ir kita medalio pusė, taigi nu, yra statusas pasaulyje, yra dominavimo kažkokia, nu, nežinau, dedamoji. Ir ar tikrai taip jau dešiniai tie visi institutai yra nusprendę, kad dominavimo pasaulyje užleis? Nes, nu, akivaizdu, kad jeigu, nu, Europa jiem bet kokiu atveju, nu, yra artimas arealas, tai nėra BRICS, tai nėra, žodžiu, pavienės BRICS valstybės, tai, nu, ar apie tai yra kalbama, kad kokios būtų pasekmės, jeigu Amerika užleistų dominavimą, ar tiesiog yra koncentruojamasi į tą ekonominę dedamąją? Aš sakyčiau, kad jau yra daroma prielaida, kad tas dominavimas yra prarastas, netgi ne prielaida, čia jau net ne Trumpinių respublikonų prielaida, čia yra apskritai į bet kokį renginį nuėjus Vašingtone yra klausiama, kaip mes va taip va pražiopsojom tą savo dominavimo pabaigą ir kada jinai įvyko. Tai aš, ką pavyzdžiui, tas Elbridge Colby, kur čia minėjau, kur ir Lietuvoje buvo cituojama, kaip Lietuva turėtų ten ne 2 ir ne 4, o 10% išleisti gynybai, tai jis pacitavo, nes visi žinom, kad bent jau pagal perkamąją galią Kinijos ekonomika jau yra pasivijusi arba pralenkusi Jungtinės valstijas, bet
ten tas skaičiavimas perkamųjų galių visada toks nelabai tikslus išeina. Tai vieną faktą, kuris išmestė, tai jau dabar Kinija sunaudoja 2 kartus daugiau elektros energijos negu Jungtinės valstijos. Tai jeigu ekonomikai reikia elektros energijos, tai jau to galimas dalykas, kad jau ta Kinijos ekonomika yra 1 porą kartų netgi didesnė už Jungtinių valstijų ekonomiką. Nu, bet vėlgi čia tai, ekonomikai nelygita. Ja. Jeigu mes kalbam apie gamybą, tai jau ten viskas aišku, bet nu, ne tik gamybagi gamina pinigus. O tai ką lojeriai ir konsultantai paskui kariauja sekinamuosius karus. Tai va tas yra esminis dalykas, kad visada cituojame, tas išmetamas faktas, jau su tavim seniai kalbėjom, kad Kinija turi daugiau kaip 200 kartų daugiau laivų statyklų capacity, kaip lietuviškai, bet vienu žodžiu, 200 kartų daugiau laivų gali statyti negu Jungtinės valstijos. Tai jeigu įsiveltų tos dvi valstybės įsekinamą į karą ir būtų sunaikinti laivynai, tai Kinija turi galimybės atsikurti, o Jungtinės valstijos nebe. Tai supraskim, kad yra tokiame faktinėme pasaulyje gyvenama. Tai tada ta Europa irgi kažkokie ten yra argumentai apie tai, kokią ekonominę naudą jinai duoda. Bet okei, Baltijos šalys yra 0,5% Europos Sąjungos bendro vidaus produkto. Tai ar labai didelis skirtumas Jungtinėms valstijoms, ar ta Europos Sąjunga apima Baltijos šalis ar neapima? Tai tas ekonominis argumentas irgi neveikia. Bet aš tą tik norėčiau, kad suprastum, Edvinai, kad jau tas momentas dominavimo jau yra prarastas. Ir dabar ruošiamasi galimai konfrontacijai su Kinija, nes dar ta karinė galia Jungtinių valstijų yra kol kas didesnė bent jau ant popieriaus, bet kad čia būtų kažkokių ambicijų, tai jau yra suprantama, kad jau tas momentas yra praėjęs negrįžtamai. Tai dominavimas nėra kažkoks tai argumentas, kur galima sakyti, va, jūs prarasite savo dominavimą, nu, gerai, tai, ir todėl turėtumėte. O tada argumentas, kad nu, kaip rimtai jie vertina galimybę, kad jiem reikės įsivelti į karą su Kinija. Nes nu, mes suprantam, kad Kinijos ir Amerikos ekonomikos yra susietos. Jos nu, ekonomiškai Kinam nėra. Ar jiem yra kažkoks ekonominis motyvas, kad Jungtinės Amerikos valstijos nefunkcionuotų kaip ekonominė, žodžiu, dedamoji pasaulyje. Bet tai, Edvinai, tu istoriką pakalbink. Prieš pirmąjį pasaulinį karą buvo, aš neprisiminsiu autorių ir knygų pavadinimų, bet buvo labai paplitusi teorija prieš pirmąjį pasaulinį karą, tai daugiau kaip prieš 100 metų, kad tiek dabar yra ekonomikos viena nuo kitos priklausomos, čia buvo pirmoji didžioji globalizacija. Ir tiek buvo Europos visos tos ekonomikos persipinusios, kad buvo manoma, kad viskas jau dabar karai yra neįmanomi. Tai tas argumentas akivaizdžiai yra niekam tikęs, nes jau prieš 100 metų mes pamatėme, kad jisai niekam tikęs. Rusija. Jo, tai ten visokių ekonominių sankcijų dabar prieš Rusiją yra, o ką, tai ar jinai ten nuo to užspringo, ar jinai toliau yra investuojant į savo karo pramonę daugiau negu Europą. Kas liečia Rusiją, tai nu, jinai sugebėjo atlikti šiftą kažkokį, nes nu, mes žinom, kokį kiekį naftos produktų nuperka Indija ir jinai planuoja plėsti šitos kiekius, tai nu, jie persiorientavo, mes matyt tuo netikėjom, kas liečia Rusiją. Ir aš tuo netikiu dėl, ta prasme, aš manau, kad Kinija taip pat persiorientuos gana sėkmiai. Aš tikrai nemanau, kad tas ekonominio savitarpio, kaip ten sakytųsi, priklausomybės vieni nuo kitų argumentas kažką tai reiškia. Čia yra didžiųjų galių kova dėl dominavimo pasaulyje. Ekonomika yra svarbi, bet ne tiek svarbi, kiek geopolitiniai dalykai. Karai sugriauna ekonomikas, ne? Tai kas juos norėtų kariauti? Yra svarbesnių dalykų už ekonomiką ir todėl manau, kad tai neatbaidys. Gerai, tai aš tam atitraukiau nuo pastebėjimo. Aišku, mes galėtume ir apie tai visą laiką prapliurpti, bet kas dar buvo tokio pastebėta, dėl ko mes jo, taip tai neramus turėtume sunerimti dar labiau?
Ne, tai čia ne tai, jo, tai sunerimti, tai jau reikėjo prieš daug metų, mielas Edvinai, bet kai kažkaip nesiseka man jūsų niekaip įbauginti. Tai dar apie NATO plėtrą buvo kalbama, nes čia istorinis dalykas, ne, prieš 75 metus tas daiktas buvo įkurtas ir buvo taip ganėtinai istoriškai pasižiūrėta. Tai labai trumpai tada, ką ten buvo kalbama apie plėtrą. Tai praeito tūkstantmečio paskutinį dešimtmetį, tai 95-97 metais buvo sakoma, kad JAV priešinosi NATO plėtrai ir kiek prisimenu, ten reikėjo įkalbėti, neatsimenu dabar Madeleine Albright ar kažkas ten paskui nusprendė, kad jo viskas gerai priimsime rytų Europą į NATO, bet iš pradžių JAV priešinosi, o Vokietija rėmė NATO plėtrą. Ir buvo pastebėta, kad tai yra akivaizdus dalykas. Tai žinoma, kad fronto valstybė tuo metu Vokietija norėtų nebūti fronto valstybė. Tai jos interesas yra priimti ten kitas valstybės, kad fronto linija pasistumėtų. Tai tas mūsų interesas, kad Ukraina būtų priimta į NATO, tai nieko tame naujo ir nieko labai įdomaus nėra, nes aišku, mes dabar esame fronto valstybė ir norime, kad ta fronto linija pasislinktų. Dar svarbus dalykas buvo akcentuojamas čia jau prezidento Trumano administracija, ten iškart po antrojo pasaulinio karo, kai ta NATO kūrėsi. Tai ta administracija matė NATO kaip visgi laikina įsipareigojimą. Tai čia prisiminkime, buvo iš karto po antrojo pasaulinio karo, atsikūrinėjo vakarų Europos ekonomika ir manė Jungtinės valstijos, ten Eisenhoweris, Trumanas, kad atsikurs ir Europos galimybė save apsiginti. Tai jie manė, kad NATO ten bus reikalinga apie 10 metų, o paskui bus įmanoma atitraukti JAV karius ir buvo cituojama, kad neva Eisenhoweris 51 metais sakė, kad jeigu nebus atitrauktos JAV pajėgos iš Europos per 10 metų, tai tada NATO bus nesėkmė. Tai buvo akcentuojamas toks dalykas, kad tai buvo laikinas įsipareigojimas. Dar buvo įdomu, kad Dean Acheson dabar tai buvo sakoma, kad sutarties ratifikavimo metu, nes žinoma, kad pasirašo sutartis ten JAV prezidentai, bet jas turi ratifikuoti senatas, tai buvo sakoma, kad tuometinis valstybės sekretorius Dean Acheson akcentavo, kad nėra visgi NATO sutartyje automatinės prievolės ateiti į karinę pagalbą, jeigu viena iš sąjungininkių būtų užpulta. Tai čia, kur buvo bandoma Madride, Vilniuje išsimušti kažkokį tai ten automatinį įsitraukimą kitų valstybių, kad jos ateitų ginti Lietuvą automatiškai. Aišku, tai yra kvaila, NATO yra politinė organizacija, bet buvo akcentuojama, kad sumanymas buvo, kad nėra ten jokios prievolės ateiti į karinę pagalbą penktajame straipsnį. Dar buvo įdomus Vokietijos vaidmuo akcentuojamas, tai kodėl visgi užstrigo Jungtinės valstijos su NATO Europoje, tai buvo teorija tokia išmesta, kad per Berlyno krizę ten tarėsi Jungtinės valstijos su Sovietų sąjunga ir buvo pažadėta, kad Vokietija neįgis branduolinio ginklo. Ir kadangi buvo sakoma, Europa pati negali apsiginti be branduolinės Vokietijos arba Lenkijos, tai galbūt būtų reikalinga JAV pagalba viena iš tų dviejų valstybių įsigyti branduolinį ginklą ir tuomet galėtų Jungtinės valstijos nusiplauti rankas. Bet teorija ta, kad užstrigo todėl, kad buvo įsipareigota neduoti Vokietijai branduolinio ginklo, o jo neva reikia, kad Europa galėtų apsiginti. Ir dar čia keletas tokių trumpų dalykų, tai buvo pastebėta, kad į NATO, kur dabar ten kiek 32 valstybės, dabar yra narės, kad yra priimta visokiausių valstybių, kurios jėgos balanso tarp didžiųjų jėgų, ten tarp Kinijos, JAV ir
šiek tiek Rusijos, kad tos šalys nėra svarbios tam jėgų balansų užtikrinti ir buvo ten dažnai pasakoma, netgi Šiaurės Makedonija yra įleista į NATO ir niekas Amerikoje nežinotų žemėlapyje, kur surasti Šiaurės Makedoniją. Ir buvo sakoma, kad NATO atviras duris reikėtų uždaryti, nepriimti Ukrainos, Sakartvelo. Ir dar paskutinį dalyką pastebėsiu. Buvo klausiam, tokia diskusija vyko, o kai, ar iš tiesų Jungtinės valstijos būtų leidę Europai tapti savarankišką gynybos srityje. Ir iš tiesų turbūt istoriškai yra toks šizofreninis Jungtinių valstijų požiūris, kad viena vertus norėjo visada nuo pat pradžių Jungtinės valstijos, kad našta būtų dalyjamasi, kad Europa visada buvo priekiama, kad jinai per mažai finansuoja savo pačios gynybą, bet kita vertus nenorėjo Jungtinės valstijos, kad Europa taptų savarankiškų strateginių veikėjų. Ir todėl galbūt jinai nenorėjo leisti kai kurių pajėgumų, kad būtų išvystyti Europoje. Tai ir tas momentas buvo pastebėtas, kad galimai čia Jungtinių valstijų kaltė iš bent jau iš dalies, kad Europa nelabai gali dabar pati apsiginti. Tai tas ir dar buvo kalbama, kad JAV politikų kalbėjimas europiečiams, kad turite mūsų ten įsipareigojimą, kaip ten sakoma, geležimi apkaltą, ironclad commitment, irgi yra nenaudinga Jungtinėms valstijoms, nes tada užliuliuoja europiečius, nors Jungtinės valstijos pačios žino, kad tie jų įsipareigojimai yra neįvykdomi. Čia ta prasme, kad jeigu įvyktų konfliktas su Kinija, tai tuomet Europa vis tiek liktų, turėtų savim pasirūpinti, o buvo pastebėta, kad jeigu kiltų konfliktas Europoje ir tada Jungtinės valstijos mėgintų padėti, tai tada žinoma būtų puiki galimybė Kinijai kažką tai pasitvarkyti Indijos ir Ramiojo vandenyno regione, nes, kaip sakoma, yra tik tai du sunkiasvoriai boksininkai, Jungtinės valstijos ir Kinija, tai jeigu Jungtinės valstijos pradės muštis su lengvasvoriais ir bus sukruvinta tose muštynėse, tai tuo būtinai Kinija pasinaudos. Tai ar čia dar aišku yra toks klausimas, ar mes ar pačiam vat, būnam tose think tankuose, ar vyksta kažkokia diskusija, ar kažkokių, nežinau, europiečių pastebėta buvo think tankuose, kurie, nežinau, ten provokavo diskusiją ar bandė pateikti kažkokius alternatyvius požiūrio taškus, ar čia tiesiog yra think tankai, kurios yra išimtinai respublikonai susirinkę ir tai toks, nu, žodžiu, ne diskusinio tipo, bet nu, kažkokio prezentacinio. Tai aš gal čia suklysiu, nes Vašingtone tik tai metus laiko net nepilnus gyvenu, bet mano supratimas yra keletas rūšių think tankų. Ir pavyzdžiui, Anušauskas, kai mūsų Arvydas buvęs mūsų, ačiū Dievui, buvęs krašto apsaugos ministras, kai važiavo į Vašingtoną ir skaitė iš popieruko, anglų kalba laužyta. Tai jisai buvo think tank'e, kuris vadinasi Atlantic Council. Ir, o va, kai Gabrielius čia buvo per NATO viršūnių susitikimą prieš porą dienų, jis kalbėjo Hudson Institute. Tam Hudson Institute mes turime ir vis supainioju pavardę, Tomas Janeliūnas, jei neklystų, iš tas PMI ir ten to Kojalos Rytų Europos studijų centro, tai jisai ten dabar yra laikinas bendradarbis. Tai mes turime, ir čia labai puikus dalykas, kad mes kažkaip tai kažkuria prasme finansuojame tą Atlantic Council ir Hudson Institute, ir per tą dalyką mes turime va tokią platformą, kokį nors ten Anušauską išklausyti, Landsbergį ir panašiai. Tai mano toks supratimas, kad tai yra viena rūšis think tankų, kur mes kažkokį tai balsą galime nusipirkti. Ir yra ta kita pusė, kur jau
ta, pavyzdžiui, Heritage Foundation, tai, kaip žinome, dirba su Orbano žmonėm, ten yra tas projektas 2025, tai šį kartą nelaukiama, kol Trumpas ateis į valdžią, kad pradėtų planuoti, kokius ten valstybės tarnautojus reikėtų pakeisti, ką reikėtų pasisamdyti ir panašiai. Tai yra toks projektas 2025, nuo kurio šiek tiek Trumpas atsiribojo, kai ten jisai buvo paviešintas. Bet vienu žodžiu, tie think tankai yra labai glaudžiai susiję su būsima Trumpo administracija, jeigu tokia įvyktų. Ir jie jau tuos darbus įpusėja ir pasiruošimo tai naujai administracijai, kad jau pirmą dieną galėtų būti daromi dalykai, o nebūtų laukiama. Tai, man atrodo, toje antroji kategorijoje, kuri yra daug kitakingesnė, aš manyčiau, kad dalis tų žmonių, kurie ten buvo renginiuose, bus Trumpo administracijoje kažkuria prasme. Tai aš manyčiau, kad va, tuose įtakinguose, tai jau jie tokie yra daugiau vidiniam vartojimui, o ne kažkaip kažkokioms tai diskusijoms su europiečiais, nes kiek aš, bent jau man, kiek matosi ta pozicija, kurią aš čia išdėščiau, tai jinai yra ganėtinai tokia paprasta ir akivaizdi. Tai aš nežinau, kad ten kažką tai labai būtų galima išdiskutuoti. Nu taip, bet net ir su paprasta ir akivaizdžia pozicija kažkokia sąveika turėtų būti iš mūsų pusės, nes nu, mes suprantam, at, kaip pats sakot, įtakingumas tai yra. Tai jeigu tai bendriau, vat, vis tiek jau sakot trumpai Vašingtone, bet čia jau ne tiek trumpai. Ar pačiam pavyko pastebėti, nežinau, mūsų, pavadinkim taip, kažkokius valstybinius lobistus ar mūsų politikus inirtingai, žodžiu, dirbančius, kai jie atvažiuoja nu, vat, kažkokiam networking'e, santykių mezgime ar sakančių viešas kalbas kažkur, tai ar tai visgi yra toks nu, per daug darbo reikalaujantis exercise'as? Tai aš mačiau atvykstančius, pavyzdžiui, Žygimantą Pavilionį, tai Gabrielius Landsbergis čia atvažiuoja, bet problema yra netgi, man atrodo, daug gilesnė, nes čia yra pasaulio matymo problema. Aš girdžiu iš mūsų užsienio politikos, taip pat iš premjerės, bet iš užsienio politikos žmonių tą kalbėjimą apie taisyklėmis grįstą tarptautinę tvarką. Tai Trumpo aplinkai tai yra raudonas skuduras. Tai yra ta deep state globalizuota tvarka, prieš kurią jie būtent ir kovoja. Kieno čia taisyklės ir kokia čia tvarka, kaip jos yra susiję su Amerikos interesu. Ir jeigu tu atvažiuoji į Vašingtoną, kaip Žygimantas Pavilionis yra daręs, ir būtent va šitų žmonių tarpė, tas Elbridge Colby, kaip tik buvo sureagavęs į Žygimantą Pavilionį, kuris čia neatsimenu dabar sausį ar ten vasarį, kažkada prieš pusę metų buvo atvykęs, ir kalbėjo, čia kai buvo dar nepatvirtintas paskutinis pagalbos Ukrainai paketas kongrese, ir buvo ten, jisai kalbėjo, kaip čia atsibuskite Ameriką, čia labai yra rimta ir kaip čia viską. Tai tas labai prastai nuskambėjo, nes koks čia rytų europietis mums apie atsibudimą kalbą patys atsibuskit ir čia tas mūsų gynybos nefinansavimas yra svarbus, nes tie žmonės, tai jie žino, ką mes darom ir ko nedarom. Bet tas toks, nežinau, lietuvių užsienio politika, aš tą jau minėjau, ir čia jau ne tik ši vyriausybė, bet čia, man atrodo, taip yra nuo amžių amžinųjų šios nepriklausomybės, yra, kad mums atrodo, kad mes va tokie gudručiai, mums visas pasaulis yra įsipareigojęs ir jeigu tik jie suprastų, kaip yra rimta ir kaip mes čia neturime ten
prieš raketinės ar kokios tai oro gynybos ar dar kažko, va, kad jeigu mes ištransliuosim žinutę, kad mes va šito daikto neturim, tai tada gerieji amerikonai susirūpinę mums tuos dalykus padovanos. Ir tas kalbėjimas apie taisyklėmis grįstas tarptautinės tvarkas ir visa kita, na, tai kaip tik yra priešinga tam, ką reikėtų daryti. Bet aš už tai ir sakiau, ir minėjau, kad ir pas ambasadorę Plepytę, su ja kalbėjau labai trumpai, kad žiūrėkit, reikia susiimti ir kažką tai, kažkokius tai naratyvus tai, kitus konstruoti. Ką ambasadorė jums atsakė? Ne, nu, tai aš dabar nesu valdžios žmogus, tai palinksti, nu, nežinau, nu, nėra, aš kiek suprantu, yra, va, pavyzdžiui, tas Tomas Janeliūnas čia viešė ir aš kiek Delfija ten su Saldžiūnu beros jisai kalbėjo, taip teisingai kalba žmogus, kad čia Lietuvos svoris Vašingtone yra labai nedidelis, bet tai puiku, tai bent jau pripažinkime, kad nesame pasaulio bamba, kai atvažiuoja ten Gitanas Nausėda arba Gabrielius Landsbergis, kad čia paskui nėra jie rodomi vakaro žiniose. Tai bent jau tiek yra gerai suprast. Bet tai čia pradžia tik tai, o kokiu tada naratyvu mums eiti pas tuos respublikonus. Tai aš nežinau, aš apie tai jau ilgai galvoju. Ir už tai aš ir sakiau, kad aš pats tai nesugalvosiu, reikia čia turbūt su broliais latviais ir estais, ar su lenkais, su dar kažkuo, tiek, kiek mūsų interesai yra sutampantys, nes su Lenkija turbūt mūsų interesai nėra sutampantys, bet su ta prasme, kad aišku, Lenkijos interesas yra, kad jie būtų stipriausi. Tai, kad Rusas, jeigu puls, tai, kad pultų ne Lenkija, o Lietuva, ar ne, tai būtų toks Lenkijos. Bet jeigu Rusas puola ten vieną iš Baltijos šalių, tai, man atrodo, mes daugmaž toj pačioj Valtyje sėdime, tai už tai gal su savo kolegomis iš kitų Baltijos valstybių mes galėtume ten kažką taip pabrainstorminti, kaip nelietuviškai sakos. Bet aš neužčiuopiu, kad būtų net supratimas, kad tai, ką mes sakome, kad čia taisyklėmis grįsta tvarka ir NATO, kad tai yra būtent provokuojantis dalykas ir raudonas skuduras va tam Trumpo pasauliu. Nu gerai, Vaidai, tai aš tada vis tiek privalau tavęs paklausti, nes nu, ir pats šiek tiek užsiminiai, kad va, tai yra kalba, žodžiu, kad nu, pas mus čia tie 3%, jeigu paklausai Lietuvoje, žodžiu, valdžioje esančių politikų, kad čia yra didžiulis atsiekimas, kad mes čia nu, nuo 1% kažkada atjudėjom, žodžiu, ten nepilno iki 3 ir esam tam, žodžiu, vat, klube ir vat, kaip čia išgirdę tave, sakytų, va, mus gyrė. Bet anaip tol nu, yra ta pozicija, kad tų 2, 3 ar ten 4 ar kažkiek procentų neužtektų. Pats vat, pamini tokį skaičių kaip 10. Aš manau, kad jeigu tokį skaičių paminėtum viešai ten mūsų politikos elitui, premjeriai, nu visi pradėtų kraipyti galvą ir sakytų, čia yra nerealistinis skaičius. Tai vat mano klausimas ir yra, žodžiu, kad aišku, grėsmės akivaizdoj matyti tokių dalykų kaip nerealistiniai skaičiai nebėra, bet kadangi grėsmės nėra įsisavinę mūsų valdantieji ir ne tik valdantieji, tai klausimas tada ekonominis. Kaip mūsų valstybė su tokiu biudžetu, su tokia mokestinė sistema, kokią mes turim, galėtų teoriškai turėti tos 10%? Ar čia nėra visiškai tas utopinis va, toks teiginys, kad mums reikėtų 10%, bet gal mes nu, niekaip negalėtume? Tau vis tiek kaip ekonomistui yra geriau suprantami šitie dalykai. Tai aš suprantu, kad čia yra ilga tema galbūt, bet jeigu taip trumpai, va, to, kažkokia vizija, įžanga, galbūt ateities pokalbėm. Man įstrigo tokio škotų istoriko, aš nelabai jį myliu, bet šį kartą labai man pat įstrigo jo frazė. Niall Ferguson. Ir kalbėjo apie palestiniečius. Ir sakė, kad ne kiekvienai tautai yra lemta turėti savo valstybę. Tai mes turime dabar savo valstybę, bet mes nieko, man labai dar patiko Rakutis pas tamsta, buvo užėjęs dar kartą ir kalbėjo, ar mes turime valstybę, ar mes galvojame apie Lietuvą kaip apie valstybę, ar galvojame apie ją kaip apie teritoriją. Nes aš ten su Vyto Adomaičiu tokiu pakalbink jį apie mokesčius geriau negu mane. Mes bandysim pakalbinti ne tik jį, bet ir dar kažkokias suorganizuoti diskusijas ten su vienu pas jį po postais besireiškinčiu
žodžiu, verslininkų, nežinau, kaip tiksliai jo. Pasakyti, tai va. Jo, tai aš su Vytu, mes ten su tuo Pasaulio banko projektu dirbom, tai mes buvom taip nutarę, kad esminė problema Lietuvoje yra piliečio ir valstybės santykis. Kad jeigu manai, kad gerasis caras tau padalins pensijų ir pataisys kelius ir sutrumpins eilės pas gydytoją ir nesuvoki, kad valstybė yra tavo ir kad pinigai, kuriuos turi valstybė, yra tik tai tie pinigai, kuriuos tu pats jai sumoki mokesčių pavidalu, tai kad tas neveikiantis santykis tarp piliečio ir valstybės jokių ten neleis mums įgyvendinti mokesčių reformų. Bet man atrodo, Valdo Rakučio ta įžvalga buvo gilesnė, kad mūsų pilietis nemato mūsų šalies kaip valstybės. Tai apie jokį santykį aš net negaliu kalbėti tarp piliečio ir valstybės. Čia yra piliečio santykis su teritorija. Ir tada visa tai yra puikiausiai suprantama. Jeigu tu neturi jokio santykio su Lietuva kaip valstybė, o nori žemiausių mokesčių teritorijos, tai tau nesvarbu, ta prasme, jeigu Lietuvoje žemiausi mokesčiai, tai tinka kaip teritorija, jeigu Estijoje mažesni, tai perkeli ten tą savo įmonę į Estiją, jeigu Mergelių salose nuliniai mokesčiai, tai tada iš viso nukelia į Mergelių salą. Tai tada santykis žmogaus su valstybe yra kaip žmogaus su teritorija. Tai aš šiek tiek per toli nuklydau, bet aš skaičiau pas Albiną Janušką, ten kai buvo tas, jis pasidalino to Elbridge Colby pasakymų politiko, kad Lietuva turėtų ne 2 ir ne 3 išleisti procentus, o 10% bendro vidaus produkto gynybai. Ir pats Albinas Januška, signataras, ten valstybininkas, dar kažkas prie Tamkaus buvęs, irgi ten sako, ne, nerealistiška, mums galbūt realistiška yra 4% ir pasiekti tuos 4%, didinant ten tą finansavimą 0,2% BVP per metus. Tai nuo 3 iki 4 mes nuvažiuotume per 5 metus. Tai nėra netgi mūsų tam jau, jeigu jisai yra valstybininkas, kuriam galbūt ne teritorija, o valstybė rūpi, ir jeigu net jis taip kalba, kad čia yra neįmanoma, tai iš tiesų yra neįmanoma, bet ta šakninė priežastis yra visai ne ekonominė, o tas suvokimas, ar reikia mums tos Lietuvos, ar mes čia nusiperkam būstus Tenerife ir kai bus, tai bus ir palikit mums žemus mokesčius. O iš ekonominės pusės, tai žinoma, kad mes viską galim padaryti, ką tik norim. Tai jau tau 100 kartų turbūt esu sakęs, bet per COVID-ą gerbiamas prezidentas Nausėda buvo suorganizavęs pokalbį su lietuvių kilmės Nobelio ekonomikos premijos laureatu Šileriu, kur aš uždaviau klausimą, o tai kiek ta Lietuva galėtų pasiskolinti. Čia COVID-ui, bet tai tas pats, ar tu skolinėsi gynybą, ar tu skolinėsi dar kažką. Tai atsakymas buvo, kad ir 100% bendro vidaus produkto. Tai Jungtinės valstijos jau tą 100%, manau, jau yra netgi pervažiavę, bet kad ir 100%. Tai dabar, jeigu sakytume, esame įsiskolinę 40, dar tos tai vadinamos fiskalinės erdvės, todėl turime 60% bendro vidaus produkto. Tai jeigu niekam neišeina tų mokesčių padidinti, jeigu būtų suvokimas, kad grėsmė yra iš tiesų egzistencinė, tai tada po 10% BVP galėtume skolintis ir išleisti gynybai 6 metus iš eilės. O dar reikėtų visgi ir mokesčius pasitvarkyti. Tai atsakymas yra, kad yra įmanoma, nėra noro. Ir noro nėra dėl ideologinių priežasčių. Tai vienas komentarų vėl pas tą Albiną Janušką man labai patiko, kad jeigu jau mes tikrai finansuotume 10% BVP gynybą, tai tada pas mus būtų socializmas, nes tada būtų labai dideli mokesčiai ir to Lietuvoje būti negali. Tai čia dar yra susiję su mūsų suvokimu, kas kokioje mes santvarkoje gyvenam, kaip viskas veikia ir kokį santykį turėtume turėti su ta Lietuva. Tai čia tokie gilūs klausimai, bet tai žinoma, kad mes galime 10% išleisti gynybą, jeigu norime. Jungtinės valstybės jos išleisdavo 13-14% 50 kažkelintais metais praeito amžiaus ir kuo mes nuo tų Amerikų skiriamės.
Pas mūsų jau tokia gera tradicija gaunasi, kad pokalbio pabaigoje Vaidas pagaliau, žodžiu, įjungia šeštą pavarą ir tas mes atlieka tokį, žodžiu, prablaivinantį rentą. Tai aš iš tikrųjų esu labai dėkingas už šitą tamstos skirtą laiką ir ypatingai, žodžiu, kai jau jūs pilnai atsibundate, nes aš suprantu, Amerikoje kitas laikas yra sudėtinga. Bet kokiu atveju mes, manau, pratęsim tas diskusijas, nes apie tas egzistencinės problemas ir iš tikrųjų, nu, matyt, nepakankama yra kalbama, nes aš irgi stebiu komentarus ir šitagi žmonių nuotaiką, kad apie kokį karą jūs kalbate, čia ne mūsų karas, už ką kovot, ar už Gabrieliaus Landsbergio, žodžiu, žmonos mokyklą mes čia turime eit kovot, gyvybės aukot. Nu, žodžiu, va tokio tipo pamąstymai, kas rodo, kad nu, tikrai visuomenė atrodo, kad valstybė yra kažkaip tai uzurpavus valdžia, o visuomenė neatlieka jokios funkcijos. Ir turint omeny, kokios neskaitlingos mūsų politinės organizacijos yra ir kaip žmonės nemato reikalo jas įsilieti jokią formą, tai nu, yra tų problemų. Ir aišku, čia reikėtų matyti, pabendrauti su, nežinau, sociologais, antropologais, palyginti, kaip yra kitose tose po sovietinės erdvės valstybėse, gal mes galėtume save paguosti, kad čia nėra tik pas mus tai blogai, bet aišku, netgi jeigu mes save galėtume paguosti, tai niekaip, žodžiu, mūsų nenuramina, nes, kaip pats minėjot, buferinė zona, ten Lenkija į Ukrainą, netgi priėmus Ukrainą į NATO, žodžiu, mūsų atveju mes turim Baltarusiją ir mūsų demarkacinė ta linija niekur nepasislenka, taip kad mes tikrai esam, nu, nedėkingoj geografiniai plotmė, ir aš prisimenu vieną iš pirmų mūsų pokalbių, kur Vaidas Navickas kalbėjo, žodžiu, su Paulium Saudargu, ir nors tuo metu buvo labai skirtingose stovyklose, bet požiūriai buvo pakankamai panašus iš tais klausimais. Tai Vaidai, mes lauksim tamstos grįžtančio į mūsų Lietuvos politiką, aš kaip minėjau prieš epizodą, yra krūva politinių organizacijų, kurios laukia, žodžiu, ir žiūri, įsižioja į jūsų pusę, ar jūs naktimis ramiai miegat, būdamas už Atlanto. Aš nežinau, kaip jūs, mėlėjai, ramiai miegat, padainuojat dainų šventę ir nusiraminat. Ne? Vaidai, dainų šventė yra vienas šių dalykų, kurio trolinti negalima, nes po to žodžiu, heiteriai pradės siūsti piktus laiškus tamstai į Vašingtoną. Nu gerai, bet mes čia, aišku, nu, aš šiek tiek nukrypau į humoro pusę. Didelis dėkui Vaidui Navickui, buvusiam premjerės patarėjui, ekonomistui, finansistui, žodžiu, už įžvalgas. Dabar jau bet kokiu atveju tampate ir geopolitikos analitikų, kuo toliau, tuo labiau. Tai aš jūs galvoju, kokia mūsų sekanti tema bus. Bet mes, aišku, pasiderinsim ir stengiamės Vaidotą parodyti jum, nu, bent jau kartą į mėnesį. Vaidą parodyti nors kartą į mėnesį, nes nu, buvo čia ta pauzė gili, kai negalėjo Vaidas kalbėti, tai mes liūdėjom, dabar mes netaip smarkiai liūdim. Tai Vaidai, tai dėkui dar kartą. Ačiū tau, Edvinai, iki kito karto. Ir dėkui visiems, kurie žiūrėjot, nepamirškit mūsų socialiniuose tinkluose ir iki kitų kartų.